geros kainos ir atitinka savaitgalio čia čiak turgų panašios kainos. Daugiaukštė parduotuvė, kur pilnas rūbų pasirinkimas. Labai daug pigių prekių, per kelius aukštus pasirinkimas. Valgom dideliai tailandiečių parduotuviai. Štai su antiena, ryžiai ir turbūt daržovių ir padažas. Kainuoja tik tai 2 eurai. 65 batai. Ragausim kaip skonis. Labai skanu. Už tokią kainą tikrai geras maistas. Manau. Tailandiečiai labai myli savo karalių.